gerai, čia reikia ne iš naujo įrašyti. Tai meilė yra, man atrodo, toks labai platus jausmas. Ir kuo ir jau čia gyvenu, tuo mažiau aš suprantu apie tai, kas iš viso yra ta meilė. Bet aš galvoju, kad galbūt žmonės sureikšmina iš to žodžio taip stipriai. Ir jeigu jie to nedarytų, tai jie būtų darnoj su savim. Ir jeigu jie nebrijotų pripažinti, kad geri dalykai užauga myli.